Sveiki. Čia mes norim parodyti, kaip mes ruošiamės kalėdoms savo name ant ratų. Čia yra mūsų namelis kalėdinis. Deja, mes neturime orkaitės ir mes negalim patys šiemet kepti jokių sausainiukų ir namelę, tai nusipirkom paruoštą jau rinkinį. Čia bus, vat, yra sausainiai jau paruošti, čia yra papuošimui visokie gražučiai saldainiukai, čia yra toksai plastikinis. Jo, mėtiniai. Čia yra plastikinis. Jo, mėtinių nemėgstam, bet mes juos tiesiog papuošimui galima jų nevalgyti. Čia yra tokia, toks kaip padėklas, į kurį mes tvirtinsim namelį, o čia yra paruoštas jau Kristoferis spaudo dabar. Taip, kad sušildytų tokį kremą, kurio mes viską lipdysim, glajų. Na, čia mūsų kuklus papuošimai namelio yra, nes mes negalim čia ir eglutės pastatyti, nes nuolat važiuojam iš kitos pusės. Taip, čia mes dar turim skambutį. Dar mes nusipirkom va tokią va kojinę, tik aš dar nesugalvoju, kur jie pakabinti. Ir dar va čia va tai yra mūsų advento kalendorius. Kiek jau čia jų liko. Čia yra paprasti vokai, kuriuose būna užduotėlės. Ką reikia padaryti? Šiandienos užduotėlė yra padaryti tą namelį. O staigmena bus namelis? Namelis. Taip, mūsų namelis dabar yra va tokios būklės. Jis tris kartus lūžo, nežinau kodėl. Įtariu, kad mūsų namie per daug drėgna būna naktimis ir jisai net laiko. Nu, tas glajus nepakankamai sukietė. Taip, tu čia turim išsitraukę papuošimus, tai mes jį puošime. Dar noriu parodyti mūsų girlandą. Štai tokia. Čia Maja prisirinko tokių kaip... Bet tada nesimatys man. Maja prisirinko šitų kankorėžių. Tokių jie nekankorėžiai, jie yra iš tikrųjų fikuso tokie vaisi ir mes juos gražiai pripošėme, nudažėme ir padarėme šių tokią girlandą. Su blizgučiais yra ir įvairiais dažais. Taip, tai mes parodysim, kaip toliau su namu. Na va, patruputį kažkas gimsta. Patruputį kažkas truputį valga. Gerai, tu toliau padarysim. Nu, dėja, tas namas nenori mūsų klausyti. Kitą kartą mes padarysim savo glajų. Jo, matyt, glajus kažkoks netoks. Jisai lūžta ir vaikai tada va, Maja, parodi, kaip tu valgai. Tada į vaką mes su juo nusprendėme tada daryti. Nusprendėm nenusivilti ir štai. Čia Kristoferis pošė. Kristoferi, tu ragavai jau tą namą, jis skanus bent jau. Jo. Jis niekaip nenori. Čia glajus turi būti paprastas, aš suprantu, kad cukros pudra ir vanduo, bet čia dar kažko riebesnio pridėta. Ir jis arba dėl to nesilaiko, arba dėl to, kad pas mus namie per drėgna, aš nežinau. Situaciją. Nu, parodyk. Net ir šitas nukrito. Jis bent jau skanus? Jis atrodo skanus ganėtinai, taip tas sausainis, meduolis, ganėtinai geras. Nu, kaip Maja, irgi tau skanu viskas, taip? Nu, štai, su kalėdomis.